Toks pasakymas, kad aš esu labai žinomas, irgi gal nėra visiškai labai tikslus. Ir taip, tai yra mano karjeros dabar pradžia. Šiais metais aš manyčiau, kai pavyko įrašyti ir išleisti naują albumą ir dabar ir gyvenant Londone pradeda žmonės atpažinti. Tai taip, čia tas žinomumas tik tai pačioj pradžioj. Kas, aš manau, yra labai naudinga menininkui, muzikantui save pristatyti publikai. Kaip pavyksta siekti sėkmės, aš nežinau, ar yra formulė tokia. Į tą klausimą yra labai sunku atsakyti. Pagal save asmeniškai tai aš pastebiu, jog turiu tikrai daug atkaklumo ir motyvacijos kovoti iki galo. Man patinka užbaigti dalykus iki galo. Aš visada stengiuosi nenumesti to, ką pradedu. Tai galbūt tas toksai atkaklumas yra labai svarbus faktorius. Bet pats asmeniškai aš galvoju, kad man visgi sekasi tiesiog, taip kvailai pasakysiu, vat esu dažnai tinkamoje vietoje, tinkamu laiku. Arba gal kažko dar nesuvokiu pilnai savo jaunam gyvenime. Taip, tai toks planas buvo mano visą gyvenimą, bestudijuojant dar Šiaulių konservatorijoje, prieš išvažiuojant į Londoną. Aš turėjau paprastą planą gyventi Vilniuje ir studijuoti Vilniuje, kas aišku nėra blogai ir tai būtų tikrai buvę gerai, bet tiesiog mane padrąsino kiti žmonės pabandyti įstoti į kažkur kitur. Bet aš pats išsirinkau Londono karališką akademiją ir įstojęs ir nuvažiavęs į tą Londoną supratau, kad aš netekau visų savo draugų, kad aš esu absoliučiai vienišas, kad aš nelabai moku tos anglų kalbos, nesvarbu, kad mokiausi Lietuvoje. Teko labai daug dalykų išmokti gyvenimiškų, tokių kaip pavyzdžiui prisistatyti save virtuvėje, kaip aš čia gal daugiau vertinys iš anglų, nes mano mama iš tiesų rūpindavosi viskuo buityje ir aš buvau toks išlepęs vaikas ir tik Londone supratau, kad čia galima pačiam ruošti maistą ir kaip tai reikia daryti. Tai tokie lengvi sunkumai, bet po pusės metų aš supratau, kad aš Londone esu visiškai niekas. Tai tarkim atvažiuojant iš Šiaulių, kur jau buvau kažkiek tai pastebėtas jaunas muzikantas ir karts nuo karto parašydavo apie mane, koks laikraštis ar televizija parodė, tai Londone tapau absoliučiai nežinomu ir niekam nereikalingu ir tas iš tiesų labai prislėgė po pusės metų, kai supratau, kad aš groju daugiau negu kažkada anksčiau grodavau. Bet koncertų neturiu ir esu tik tai pirmo kurso studentas ir tada buvo toksai psichologinis lūžis, kai norėsiu tikrai viską mesti, nes nebuvo nei pinigų, nei koncertų, nei jokios veiklos ir psichologiškai labai blogai jutausi. Tai iš ties mano atveju aš tiesiog išsikroviau psichologiškai per keletą dienų, taip gal detalėmis nepasakosiu, bet po to viskas kažkaip susiejo į vietas ir ta mano motyvacija visiškai net nedingo, galbūt sustiprėjo. Ir kaip sakiau, aš netgi užsiminėti pradėjau daug daugiau negu kažkada iki tol užsiminėdavau ir labai sustiprino mano fokusuotą požiūrį į muziką. Ties visada tikriausiai reikia suvokti tokį dalyką, kad nėra padėties be išeities. Ir kad ir kas nutiktų ir galvoja, jog viskas, dabar jau turiu viską mest arba net ir pats pasitraukti iš visko, tai nėra, visų pirma, pats pasitraukimas nėra sprendinys. Spręsti, tai būtent reikia spręsti kažką, tu negali savęs nusipasyvinti ir pasitraukti iš to sprendimo, nes problema ir liks. Gal tavęs problema neliks, bet problema liks. Tai reikia imti ir spręsti, kad nesvarbu, jei tai yra ir per skausmą, ir per ašaras, bet tiesiog save suimti labai stipriai rankas ir imtis sprendimo. Galbūt toks susidėliojęs likimas, sakyčiau, nes akordeonu pradėjau groti, kai man buvo 3. Pradėjau mokintis muzikos, kai man buvo 8. 10 metų prasimokiau Šiauliuose, tada sekė Londonas ir net nebuvo tokių klaustukų niekada iškilę, ką aš turėčiau daryti, ar studijuoti muziką, ar nestudijuoti muziką ir kaip pasirinkti
ar muziko karjera iš tiesų tinkama. Man tiesiog taip atrodė, kad tai esu aš, save mačiau tame amplua, visą laiką įsivaizdavau ir labai svajojau, kad noriu keliauti aplink pasaulį ir groti žmonėm, koncertuoti, ir tai po truputėlį pradeda vykti. Iš ties tokių keistų kompleksų mano gyvenime yra buvę nemažai ir ypatingai jie išryškėjo Londone, kai aš supratau, kad aš esu lietuvis. Ir tai kažkaip mane, aš pats save kaip lietuvį nuvertinau tarptautiniai bendruomeniai. Antras punktas, aš groju akordeonu, visiškai niekam nepažįstamu, nepripažįstamu instrumentu, ypatingai klasikiniai muzikoje. Tai šie du punktai susidėję iš tiesų man ganėtinai trukdė, kol aš nesuvokiau paprasto dalyko, kad lietuvis, kaip ir visi kiti europiečiai, yra lygus žmogus visiems kitiem ir turi tokias pat galimybės. Tas galimybės iš tiesų reikia pačiam kurtis, pačiam jų ieškoti, pačiam kibti jas ir vykdyti. Ir akordeonas iš tiesų dabar aš pradėjau suvokti vien todėl, kad tai yra toks nepripažintas, nepažintas instrumentas, yra didžiulis pliusas. Tai yra tiesiog niša, kurią aš galiu užpildyti, parodydamas žmonėm, kad tai yra fainas instrumentas, modernus instrumentas, šiuolaikinis ir ganėtinai egzotiškas. Ir aš būtent šiuo rakursu ir išnaudoju pliusus savo karjerai. Visų pirma, savęs niekada nevadinau emigrantu, todėl kad išvažiavau labai jauno amžiaus ir mano priežastis išvažiavimo į Jungtinę Karalystę buvo studijos. Tai aš manau, studentas ir emigrantas yra skirtingi dalykai. Studentai, kurie iš Lietuvos išvažiuoja studijuoti kažkur kitur, tai yra 200% sveikintinas dalykas, aš pats to įsitikinau. Visiškai nežeminu Lietuvos švietimo sistemos, bet aš manau, kad studijuoti ar tiesiog patirti metus, 2 metus studijų užsienyje yra tiesiog būtinas dalykas jaunam žmogui. Pažinti kitas kultūras, susipažinti su daug įvairių žmonių, tai yra labai svarbu ir galų gale pačios žinios, kurias gali pritaikyti vėliau, yra labai naudingos. Pats asmeniškai pažįstu ne vieną žmogų, kuris po studijų kažkur tai ypatingai gal buvo Jungtinės Karalystės studijų grįžta į Lietuvą ir pradeda savo veiklą. Man taip gera stebėti žmonės, iš tiesų net šypsena kyla matant jų sėkmę, jų naujas inovatyvias idėjas ir visą procesą. Tikrai smagu. Ir aš pats praeitais metais pabaigęs studijas grįžau į Vilnių ir pabuvau pusę metų. Ir mano planas buvo iš tiesų apsistoti Vilniuje. Bet kadangi gavau pasiūlymą įrašinėti, teko vėl persikelti atgal į Londoną, nes didžioji dalis veiklos vyksta ten. Tai šiuo metu mano tokia buveinė ir yra Londonas. Bet kai pagalvoju apie savo tikrus namus, kuriuo aš dar neturiu, ta prasme savo nuosavų namų, tai kai norėčiau įsigyti savo nuosavus namus, aš kažkodėl galvoju labai natūraliai apie Lietuvą. Ir ypatingai dabar šiame amžiuje, kai skraidyti galima iš Vilniaus visur. Aišku, nėra labai patogu, nes reikia keisti skrydžius, bet įmanoma, aš manau. Nesu pats tinkamiausias pavyzdys ir pats tinkamiausias žmogus kalbėti apie sveiką gyvenimą. Visų pirma, vien jau todėl, kad, sakykime, aš nemiegu pakankamai sveikai, nes mano tvarkaraščiai yra ganėtinai intensyvus ir aš savęs sveikų žmogum neskaitau, nors aš nesergu iš tiesų niekuo, bet sveika gyvensena nelabai ir vadovaujasi. Bet stengiuosi iš tiesų maitintis kiek įmanoma sveikiau ir save prižiūrėti. Ir manau, kad tai yra labai svarbu, nes mes galbūt dažnai ir ignoruojam savo kūnus ir sielas iš tiesų. Tai reikia pritaikyti tą tokį subalansuotą požiūrį į sveiką gyvenseną sieloje ir kūne. Tai vien jau tai, kad šiandien aš esu čia ir labai maloniai su jumis bendrauju, manau, įrodo, jog aš palaikau LT Campus veiklą ir aš tikrai palaikau ir linkiu jums sėkmės.